Ieškote vidutinio dydžio automobilio šeimai su talpiu salonu bei aukštesnė sėdėjimo pozicija? Tuomet pagalvokite apie ketvirtos kartos Honda CR-V. Šie modeliai buvo gaminami nuo 2011 iki 2016 metų, o 2014 buvo atnaujinti. Tiesa, atnaujintas automobilis tik nestipriai skiriasi nuo anksčiau gamintų modelių, o visa paslaptis atnaujintose modeliuose slypi pakaboje. Tačiau apie valdymą mes pašnekėsime truputį vėliau. Daugeliui Honda markės automobiliai asocijuojasi su aukšta surinkimo kokybė bei puikiu patikimumu. Tačiau mes pradėkime nuo praktiškumo savybių, o konkrečiai nuo ketvirtos kartos CR-V bagažinės. Atsidarykime, pažiūrėkime, kaip jinai atrodo. Pati bagažinė yra puikaus dydžio, puikių išmatavimų. Suskleiskime uždangalą ir gauname tikrai plačią erdvę, kur galėsite lengvai pasidėti savo daiktus. Bagažinės lenkstis yra ganėtinai žemai, neaukštai reikės pakelti sunkius krovinius bei juos padėti. Bagažinėje taip pat yra ir kilputės jūsų pirkinių maišeliui, taip pat štai toks tinklelis, kur galėsite kažką įsidėti, pavyzdžiui, 1 litro alyvos bakelį. Ir taip pat yra štai tokios rankenėlės, kurias patraukus susilanksto, išlėto, bet susilanksto galinės sėdynės. Gaunamos praktiškai lygios grindys ir visa tai yra puikaus praktiškumo pavyzdys. Atsisėsime į galą, pasižiūrėsime, kokia situacija čia. Iš tiesų vietos yra daug, įsėsti lengva ir patogu. Turime štai tokį porankį, kuris galbūt pravers ilgesnėje kelionėje. Vietos galvai per akis, kojoms taip pat. Aš galiu netgi pakišti savo pėdas po sėdynę. Tai yra iš tikrųjų visai patogu ir negana to, čia yra praktiškai lygios grindys. Todėl per vidurį atsisėdęs keleivis tikrai turės kur pasidėti savo kojas. Prie automobilio vairo įsitaisyti labai patogu ir paprasta. Yra didelės galimybės nusistatyti vairą bei sėdynę į patogią padėtį. Tai štai vairas reguliuojasi tokiu būdu. Sėdynę taip pat galima pasikelti, jeigu kartais jums atrodo, kad jūs šiame padidinto pravažumo automobilyje sėdite pernelyg žemai, tai už rankenėlės kelis kartus truktelėjus arba nuleidus, galima pasireguliuoti tą poziciją. Pats interjeras yra malonus, galima sakyti, susidaro geras erdvumo jausmas. Viduje panaudotos įvairios medžiagos. Yra ir minkštų paviršių, štai pavyzdžiui čia, arba durų apmušimai, kai kur yra netgi ir labai minkštos medžiagos. Tačiau kai kuriuose vietose yra ir pigesnio plastiko detalės. Štai čia, pavyzdžiui, yra netikras anglies pluoštas arba karbonas. Kam jo reikia tokiam ekonominės klasės miesto visureigyje, aš nežinau. Visa kita surinkimo kokybė atrodo išties visai neblogai. Štai čia yra netgi tokios paminkštinamos pagalvėlės, jeigu kartais jūsų koja atsiremtų į šią vietą, kur yra pavarų perjungimo svirtis. Pati perjungiama svirtis, beje, yra labai malonioje pozicijoje, nereikalauja jos toli pasiekti ir susidaro toks įspūdis, kad japonai iš tikrųjų labai daug pagalvojo apie tai, koks šitas automobilis turėtų būti, kad jisai būtų kuo patogesnis žmogui. Išaušo metas vandens buteliuko testui. Mažas vandens buteliukas lengvai telpa į priekinės durų kišenes. Čia taip pat yra net 3 puodelių laikikliai. Tiesa, didesni kavos puodeliai vargu ar tilps šios laikiklius. Vandens buteliuką taip pat galima įsidėti ir į pagrindinę daiktadėžę. Tiesa, reikės išsiimti nemažą vadovėlių kolekciją. Jūsų asmeniniai daiktai, tai yra mobilusis telefonas bei piniginė, lengvai telpa į šią daiktadėžę, esančią po porankiu. Juos galite išsiimti ir pasidėti į kitas vietas, pavyzdžiui, vietoje kavos puodelių. Taip pat piniginė atrodo lyg tilptų į štai čia esančią ertmę, tačiau netelpa. Čia nebent galėtumėte pasidėti kokį seną telefoną. Ketvirtos kartos Honda CR-V vairuoti mieste yra vieni juokai. Atrodo, kad automobilis būtent tam ir pritaikytas. Vairo ratas sukasi labai lengvai. Tiesa, jis nepasižymi labai geru grįžtamuoju ryšiu. Įvairiomis kryptimis turime puikų matomumą. Tiek į priekį, tiek į galą bei į šonus aš puikiai matau, kas vyksta aplink automobilį. Taip pat manevruodamas ankštose stovėjimo aikštelėse galiu pasimėgauti, žiūrėdamas būtent į šiuos milžiniškus galinio vaizdo veidrodėlius iš šonų. Tai suteikia pasitikėjimo šiuo vidutiniu gabaritu automobiliu. Kalbant apie garso izoliaciją, Honda CR-V nėra pats stiliausias automobilis.
nors ir dizelinio variklio garsas yra gerai užgesintas, tačiau įsibėgėjus iki didesnio greičio labiausiai į vidų patenka būtent padangų keliamas triukšmas. Žinoma, padangų keliamas triukšmas taip pat priklauso ir nuo pasirinktų automobilio padangų. Jeigu jums nebūtinas premium prekinis ženklas, o svarbiausia yra automobilio praktiškumas, patogumas bei ilgamžiškumas, būtinai pasvarstykite apie ketvirtos kartos Honda CR-V. Tačiau nepamirškite, jog tai yra miesto visureigis ir su juo į bekelę važiuoti nereikėtų. Kalbant apie 2 ir 2,1 variklį, tai jis yra senos kartos variklis, gal šiek tiek yra patobulintas, bet ne per daugiausiai. Tai yra patikimas gaminys, kuris nemažą atstumą gali nuvažiuoti ir tikrai didelių problemų neturėtų kelti. Žinoma, jeigu automobilis buvo neprižiūrėtas, tai atsitinka visko, gali pradėti gesti grandinės, gali jos trūkti, gali pradėti barškėti, reikėtų pasižiūrėti prieš perkant, kaip tos grandinės, ar jos skleidžia garsą, ar neskleidžia, ar buvo eksploatuotas automobilis tinkamai, keista lyva ir buvo tepimas normalus. Pasitaiko ir problemos su kuro purkštukais, kaip ir visiems dizeliniam automobiliams, magračiai ir panašiai, kurie turi mechaninę greičių dėžę. Apie benzininius variklius kažko per daug negalėčiau įsiplėsti, galbūt tie, kad jie truputį mėgsta panaudoti alyvą, tai reikėtų prisižiūrėti alyvos lygį ir gal reikėtų atkreipti dėmesį į automobilio išorę, tai yra į koroziją. Hondos automobiliai nėra labai patikimi šiuo klausimu, nėra tai stiprioji pusė. Korozija pasitaiko šiuose automobiliuose pakankamai dažnai, ne tik būtent CR-V, bet ir kituose modeliuose. Tai prieš perkant reikėtų pasižiūrėti, ar tikrai nėra kažkokių pradžios žydinių. Jeigu norite peržiūrėti daugiau naudotų automobilių apžvalgų, būtinai užsukite į autoplus.lt YouTube kanalą ir jį prenumeruokite. Taip pat nepamirškite sekti mūsų ir Instagrame.